šviesa. Nu ką, visiškai kaip lietuvėliai. Tik tais, jeigu ne tie horizonte kalneliai, tai visiškai Lietuva. Jo, išvažiavau iš antro kelio, dabar jau vietinis keliukas, kokybė gera, mašinų nėra. Tai super. Laukia dabar tokios 2-3 dienelės. Pasižiūrėjau iki Wellingtono 330 km maždaug. Nu tai, ant šeštadienį ir būsiu. Girdit? Nežinau, kas čia yra. Ar čia grandinė, ar čia žvaigždės. Pradėjo spraksėti jau antrą dieną. Nesvarbu, bėgius keičiu, nekeičiu tas pats. Lema, reikės išsiaiškinti. Nervina. Tai jo, turbūt šeštadienį pasieksiu Wellingtoną ir turbūt gal imsiu du laisvadienius Wellingtone. Jo, pasiblaškyt truputį, apžiūrėt sostinę. Gyventojai tenais kaip Kaune. Nėra labai didelė sostinė. Rūbus įsiskalbt. Iš kur nusimaudyt. Nu žodžiu, apsitvarkyti, ruoštis pietų salai. Augė. Pasižiūrėsim, ar čia šitą miestelį kažkas dirba dar. Ar ne. Nes jau ką. Ten vienas kilas beveik. 4 valandos beveik. Būtų visai gerai užkast. Kapinės. Kapinės įdomu įleidžia vis. Irgi žolę nukramsnotų. Bet to pačiu ir gėlės. Dar vienas vesterninis miestelis, policijos nuovadava, police. O, kafe, restaurant, bar, kaip yra atidaryta, ar aš? Eisim pačekint. Čia kasdienės prekės, kaip ir neblogai, gyvent galima. Jaukus tie miesteliai. Hello.
Nu, grynas westernas. Blemačkė dėja. Virtuvė atsidarė tik tais nuo 5 vakarų. Tai aš valandus, tai... Nemanau, kad lauksim. Jaučiu, užsuksiu į tą parduotuvėlę, pasimsiu gal dar kažko. Dienos eigoj užkast. Ir čia gal kokį šaltą gėrimuką atsigersiu. Tuo pačiu pasikrausiu kokį telefoną, dar kažką ir įdėsiu tolyn. Šiandien taip be vaizdų truputį. Nu, ta prasme, tokia monotonija, lengvos kalvelės. Miesteliai, tai net sunku pasakyti, pavadinti miesteliais, nes realiai tris namus pervažiuoja ir viskas. Tai toksai ramus keliukas. Atsipalaidavimui. Užtat čia dirba virtuvė. Užsisakiau vienos burgerį. Kol padarys, dar užkasiu. Ai, tai va, kur sakiau, kad vakar žmogus man kepiklėlį padovanojo duoną, tai va, visą cielą. Įdomu, nei saldi, ar ne? Turiu uogienės, tai čia bombikė. Tuoj paragausiu. Ne, tiesiog batonas, bet geras. Nu va. Avienos burgeriukas dan. Ragaus. Karštas. Vaikai čia atrodo pamokas baigė, visi išlėkė su dviratukais. Visi ledų prisipirko. Ir tarp iškikojėlės pailsinsiu. Ir toliau traukiam į kelią. Longest place name in the world. Ilgiausias vietovės pavadinimas pasaulyje, už 500 metrų. Vam pažiūrėt. Esu girdėjęs, bet šiaip neplanavau jo pravažiuoti savo kelyje, bet va tai va gavos. Ai. Wow. Nu ką, hebra, pabandom perskaityti. Padėsit man. Okei. Iš eilės. Taumata vakatang gihan gako au otamate aturi pukakapiki maung ahoronuku pokai venue kitan atahu. Mano namų adresas. Įdomu, kiek reikėtų taip skaityti, kol išmokčiau sklandžiai perskaityti be trukdžių. Ir šiaip net nežinau, kur čia skiemenys dėti. Geras. Ja, tai čia pats ilgiausias pavadinimas vietovės žemėj.
Ir va, tai va, visiškai pakeliui važiuojant. Kažkada mačiau laidą per Discovery, per kažkur būtent apie šitą pavadinimą. Geras. Kažkaip tada net neužfiksavau, kad jisai Zelandijoje yra. Nu, daugiau turbūt šitame kelyje kažkokių įdomybių ir keistenybių nelabai turėtų būti. Pavieniai namukai. Jam 20 minučių jau turėsiu statyti palapinį. Dar tik 7-1. Jo, šiandien galokį startavau, tai ryt reikės anksčiau. Jeigu noriu šeštadienį pasiekti Wellingtoną. Būtų visai gerai. Ryšį iš viso nėra, tik SOS. Jo. Kalva po kalvelės. Dar nestabdom. Ir nėra kur jokio nusukimo palapinį nusimest. Puparalys. Jo, jeigu kas klaus, tai žinokit, Skandinavijoje turbūt lengviausia susirasti vietą palapinį. Antra vieta, šiaip bendra Europa. Easy. Tada sunkumai prasideda su Čilė, su Indonezija ir su Zelandija. Tiesiog nėra nusukimo nuo kelio. Iš to, ką matau, kelyje atrodo žmonės labai teritoriniai. Kiekvienas plotelis turi savo užtverimą, savo vartelius. Ir nėra to, kad tiesiog kaip miškelio nusukimas į miškelį, kaip pas mus Lietuvoje. Čia to nėra. Bent šiauriniai saloj. Bent per 25 dienas, ką aš mačiau. Tai jo, ta prasme, palapinė nusimest ne bet kur, kažkur truputį gražiau ir jaukiau, tai yra iššūkis. Nu, čia kelio darbai, ką aš žinau, čia kaip ir kalno viršūnė, tikėtina, čia internetas bus geriausias. Galiu dar biškį pavažiuot. Gaila, nesimato žvaigždžių. Nu žodžiu, po minimo, supratau, kad vis tiek reikės miegoti prie kelio. Tai, nu čia toks didesnis plotas, išvažinėta, tai turbūt fūrom ar dar kažkam prasilenkti ar sustoti. Ir be kažkokių didelių akmenų ar spigliuotų augmenijų, tai jo, visgi likau prie kelio. Jo, truputį apmaudu, kad iš tiesų tiek daug visko yra skirta būtent tavim, būtent gyvulininkystėj, kad net nėra niekur kur nusukt su dviratuku. Tai jo, tas truputį gaila. Nu, bet reik suktis iš situacijos. Tai palapinė radau kur pasistatyti. Dangų žiauri gražus. Mano šitas fotikas dabar nelabai kažkaip fotografuoja, bet telefonas neblogai fotkino. Tai va, čia taip pasidarė su
iPhone 15 reklamėlė iPhone, bet šiaip tai tikrai gražus labai dangus. Aišku, turėčiau savo Sonyką A7S3, su kuriuo ir buvau Atlante ir filmavau filmą ir buvo visi vlogai iki Zelandijos su to fotiku, tai aišku, jisai geriau padarytų fotkę su iPhone. Bet už šitą kamerą panašu, kad nuotraukos geresnės. Jo, tai biškiai nuvargęs, nors kilometrų nėra daug, bet kiek čia gavosi, beveik 8. Tai jo, pakuojus, kraunas. Oi, lendu į namus, giedra, tai jaučiu naktelę, biškiai pašals. Jo, kojas skausmingos. Keturgalvis praėjau. Dar pratempiau. Bet reikia. Paskui visai kojas sumedės, bus problemų, bus skausmų. Negerai. Dar kai pasieksiu Wellingtoną, gal užsisakysiu kokį masažą, kad duotų galios į kojas. Biški atkočiot spazmus. Vis tiek kasdieną dirba kojelės, tai krūvis joms gan didelis dabar. Viskas, einu miegot. Kebra, reikia lisėtis ryžiukų su šokoladu. Užkandau morkų. Įkaliau vitaminų, magnio. Tada multivitaminų įkaliau. Užgėriau mango. Beje, vienas skaniausių tokių skanesnių gėrimukų atradęs. Čianai Zelandijoje. Ir viskas. Daugiau nenoriu valgyti. Gerai, šaiko. Einu miegot. Geros vakaro, geros dienos. Stiksim.